Sveiki visi, su jumis Retan ir šiame video aš noriu parodyti savo pirkinius mokyklai. Nežinau, tiesiog daugelis pradėjo filmuoti tokius video, kai kuriem labai įdomu žiūrėti tokius video, bet čia man visai patinka juos žiūrėti. Tai nusprendžiu parodyti šiame video, ką nusipirkau aš mokyklai ir tikriausiai pradėsiu nuo sasinių. Taigi, iš pradžių ką aš nusipirkau, tai yra visas pokas lietuvių kalbos sasinių paprastų. Ir matematikos. Tokie sasviniai praverčia, nes sasviniai greit vis dėlto baigės, o tokius ir išmės negaila. Jų visada daug, nusipirkė visą poką ir laimingas būni visus metus. Toliau aš nusipirkau tokį didelį sasvinį matematikos. Aš nusipirkau chemijos pamokom, nes bent jau mūsų mokykloj praeitoj, kur aš buvau, leisdavo tokius didelius sasvinius nulot. Ir šiaip yra gan patogu, nes per chemiją mes daug ką rašom. Ir paprastas mažas sasvinys greit išsinaudoja ir po to pasimeta ir negali surasti užrašų. Todėl, manau, chemijai toks sasvinys pats tas. Sekantis dalykas yra matematikos sasvinys su formulėmis, kuris yra didelis. Aš jį pirkau dėl to, kad vis dėlto jis yra didelis ir patogiau irgi rašyti. Per matematiką vis dėlto irgi daug rašom. Ir nežinau, ar mums leis tokius naudoti sasvinius. Nu, bet pažiūrėsim. Sekantis sasvinys yra matematikos sasvinys su formulėmis. Aš nežinau, mano mama mėgsta pirkti tokius sasvinius ir kiekvieną kartą, kai mes rugsėjo pirmai einam apsipirkti, jinai pastojo priperkavo tokius sasvinius su formulėm. Nežinau, man jį netrukdo. Paprastas sasviniai ir šitas visai fainas. Taip pat nusipirkau biologijos sasvinius su formulėmis, su kalbos sasvinius su formulėmis ir anglų kalbos sasvinius su formulėmis. Čia, kai esi durnas ir tau reik visur formulių ir tu turi sasvinį su formulėmis. Sunkus gyvenimas. Paskutintas sasvinys, kurį aš šiais metais nusipirkau, tai buvo toks su kaktusais. Aš jį nusprendžiu nusipirkti literatūros pamokoms, nes mes irgi daug ką rašom. Šioje mokykloje mums literatūrai irgi leisdavo tokius sasvinius. Bet nežinau, ar leis šioje mokykloje naudoti tokius sasvinius. Nu, bet pažiūrėsim. Sekantis dalykas tai yra užrašų knygutės. Aš kažkodėl labai pasimovus ant užrašų knygučių ir visada aš jas priperku. Bet būna taip, kad aš nusipirku ir po to nenaudoju. Pirma užrašų knygutė yra tokia, joje yra užrašai, vieta užrašam. Ir yra toks dalykas, aš nežinau, kaip tai pavadinti, pagal datas yra, galima sąrašus daryti. Ir aš pagalvojau, kad tai bus labai patogu daryti namų darbams, kad neužmiršti ir kiekvieną dieną užrašinėti, kokie yra namų darbai. Ir nežinau, manau, bus patogu. Ir fainas užrašas, fainas dizainas, nežinau, kaip tai pavadinti. Man patiko. Sekantis yra tiesiog paprastas neoninis daiktas knygutė. Tiesiog, aš nežinau, ką man reikalinga, aš tiesiog nusipirkau, man patiko spalva. Ir sekantis yra va tokia užrašų knygutė, jinai žiauriai pastelinė, tokia saldi, graži. Ir aš jį nusipirkau tik tam, kad priderinti prie šitos va papkės, kurią aš pirkau praeitais metais. Ir manau, jos visai vienas kitai tinka. Todėl, manau, bus fainai jas nešiot kartu kuprinį ir jos man pakels nuotaiką. Toliau perinam prie penalų. Nusipirkau du penalus, vienas tušinukam, pieštukam, trintukam, o kitas bus flamasteriam ir visokiam kitom nesąmonėm. Taigi, pirmas penalas yra paprastas odinis ir jis yra pieštukam ir tušinukam ir visiem, ko labiausiai reikia visiem dalykam. Ir jis tiesiog paprastas, aš norėjau kažkokio paprasto penalo. Ir man visai patiko, kitokių pasirinkimų nebuvo, maksimai labai mažas pasirinkimas. Todėl tenka naudotis to, kas yra. Ir jis man visai patinka ir aš vis galvoju ir mastau, ar tai netikra oda. Tikėkimės, kad netikra, nes būtų žiauru, jeigu aš nešiočiau savo tušnukus kažkieno gyvūno, kažkokio gyvūno kailyje. Tai būtų žiauru. Sekantis penalas yra tiesiog violetinis kažkokia lapui, aš nežinau, kas tai. Labai keistas piešinys ant jo. Ir jis, ties sakant, jis biškia man mažas, nes man netelpo kai kurie dalykai. Nu, kaip nors išgyvensiu. Sekantis dalykas, tai pieštukinė, kažkas tokio. Ir manau, bus patogu dėti pieštukus ar dar kažką. Aš galvoju pasidėti šitą daiktą namie, ant stalo, bus patogu. Plus, nebereikės dėtis kažkokius loikus ar dar ką nors, nes aš toks žmogus, kuris tokių daiktų prisiperka ir visus išmėto.
ir po to viskas būna sluoksniuose kažkokiuose. Tai sekantis yra buteliukas paprastas, plastikinis vandeniui, kad po kūno kultūros galima būtų atsigerti ir nesipirkti vandens, nes aš toks žmogus, kuris niekada neturėjo buteliuko vandeniui, kažkodėl, nežinau. Ir tekdavo gerti mokyklų iš pokrano, o ten vanduo nelabai geras, arba pastovi pirkt, kas irgi nelabai apsimoka, nes mokyklų kainos nelabai geros pas mus buvo. Ir galima buvo taip ir bomžu tapti. Sekantis buvo liniuotė. Nežinau, aš tos liniuotės nenorėjau pirkti, nes aš nesuprantu, ką man tokia didelė liniuotė. Aš niekada nemėgstu didelių liniuočių, bet jį patiko mano mama ir mano mama pasakė, mes ją pirksim. Ne, tiesiog, kam rūpi mano nuomonė? Mes ją pirksim, tiesiog, rimtai. O, man patogiau nusipirkti va tokį va komplektą iš matlankio dviejų trikampių, ar kaip jie vadinasi, ir paprastos liniuotės nedidelės, ir viską tai sugrūsti panalą. Ir nebus jokių problemų, ir kam nešiotis kažką dydį. Toliau aš nusipirkau tokį mielą daiktą. Tai yra trintukas, kažkoks meškiukas, jis toks mielas. Toliau aš grįžau į pirmą klasę, man atrodo, nu tiesiog pasąmoniškai kažkaip. Ir nusipirkau rožinį žirklės ir rožinį drožtuką. Jo. Toliau nusipirkau paprastus du markerius. Tiesiog jam buvo akcija, yra žmogus neturtingas. Mano tokia sena bomžo siela nusprendė nusipirkti. Nu jeigu su akcija, nu tai kodėlgi ne? Toliau nelabai įdomus dalykai, tai yra paprasti peštukai. Man šitie peštukai labai patinka, mano mylimiausi peštukai, va tokie va. Jie labai gerai drožiasi, nesilaužo kažkaip. Taip pat trintukas su... Trintukas? Triniklis su troliais, irgi. Kaipgi be to. O toliau aš nusipirkau klijus. Tiesiog. Prilikė visiems. Nežinau, kažkam mostyti, kažkam klijuoti. Toliau aš nusipirkau paprastų tušinukų. Nes kartais būna tokie bomžai klasokai, kuriems reikia jos skolinti ir jie nemėgsta jos gražinti, todėl aš nusipirkau daugiau. Tai aš tiesiog nusipirkau mėlyną ir juodą tokį tušinuką, paprastą kažkokį mėlyną, aš net nežinau, kas tai iš vis. Paprastą parkerį juodą, dar vieną juodą tušinuką ir žalią tušinuką. Ir toliau aš nusipirkau savo tiesiog spalvotų peštukų, kad per dailę galima būtų piešti. Na, tai tiesiog toks dalykas, kurį tikriausiai daug kas turi savo kanale. Tai gerai, tikiuosi, kad jums patiko šitas video. Ir jeigu mano kartais nuotaika buvo labai labai keista šiandien, nepykit, tiesiog toks jau žmogus.